Ką, didžiausia problema, kurios nesugebam eliminuoti kol kas, bet vėl. Tai vėl pirmos rungtynės po kelių treniruočių su JV ir Domu kartu, vėl kažkiek tai galima pateisinti, bet tas klaidų kiekis po truputį pradeda neraminti. Nes tą akcentuojamės prieš rungtynės ir per pirmą minutę, praktiškai minutę 20 padarėm dvi klaidas. Tai o servai žaisdami tą labai akcentavom, kad jie tas klaidas visada verčia greitais taškais. Ir tie, kad ir tie paprasti skaičiai, jie viską parodo. Antroje pusėje mes padarėm 10 klaidų, jie 20 taškų įmetė vien iš klaidų. Po to iki 35 minutės tikrai gerai kontroliavom rungtynės tiek gynyboje, tiek puolime. Po to su atsiradus tam jau nuovargiui pabaigoje ir serbam tą padarė žingsnį su agresija. Į priekį truputį, mūsų sprendimai buvo blogi, pasipylė klaidos ir jų lengvi taškai. Nėtis pasiprašė pats pakeitimą? Paprasčiausiai reikėjo, Kalnas turėjo truputį problemų, tai mes irgi negalim su juo žaisti 10 minučių, tarkim visą ketvirtį iš eilės. Turim truputį žiūrėti į tuos dabar dalykus, pasiruošime, kad turim duoti atsikvėpti tų minučių. Faktas, kad jie pradėjo tada daugiau keistis ir mums reikėjo to didesnio dydžio, kad galėtume tuos perdavimus atlikti. Užtat atsipūtęs jisai turėjo jis grįžo. Dvi ankstyvos pražangos tiek Valančiūnui, tiek Saboniui, tiek Jankūnui. Kiek tai irgi keitė žaidimo planą? Planavom žymiai daugiau žaisti su JV ir Domu kartu, bet neišėjo nei 10 minučių berods, kiek asistentai sakė. Tai čia iš tų rungtynių kaip ir negerai gal, norėjosi to daugiau, norėjosi to žaidimo, tos medžiagos daugiau turėti tam žaidimui, bet nieko, laukia sekančios rungtynės. Ar per tas 10 minučių, kol jie kartu žaidė, kažkokias galima išvados padaryti, kaip jiems sekėsi šiandien žaisti? Gerai, turėjom persvaras ir tuo metu tikrai neblogai išnaudojom tas persvaras. Tiek su Domu, tiek su JV, tiek prie jų taikoma gynyba, nes jie vis tiek stengiasi labiau spausis baudos aikštelį. Taip kad tikrai buvo sprendimai neblogi ir atrodė neblogai kartais. Aišku, trūksta greičio, išpildyme greičio to tokio, vietų greitesnių sprendimų kartais. O tai turi ateit. Iš Domo pusės praktiškai po visų 5 pražangų buvo priekaištai teisėjams. Ar jie buvo validus tiek? Priekaištai, ar tai buvo daugiau jo emocijos? Na, faktas, kad turėjom galimybę atitrūkti ir trečiam ketvirtyje, ir tie švilpukai tokie buvo, na, kaip išvyko į žaidžią. Bet vėl, tai yra pasiruošime, aš manau, tai yra netgi gerai, nes su tokia gynyba, kokia serbai, agresyvė, tokia pražangos ribos, susidursim ir pasaulio čempionatą. Tiek Kanada, tiek Australija, tiek tas pats Senegalas, jie žaidžia tokią gynybą. Taip kad mums yra gerai, faktas reikia į save žiūrėti, kad tie sprendimai būtų geri. Trečio kelnio viduryje, Džordžis atsisukęs, jūs kažką sakė, skėčiojo rankomis, buvo kažkaip priekaištai dėl, kiek atsimenu, gynėjo pražangos, kokia tai buvo? Tai buvo dėl kamuolio, nuo kieno kamuolys išėjo. Jis galvojo, kad nuo jų, aš galvojau, kad nuo mūsų, nieko. To pasijuokėm ir viskas. Domui su Jonu kovojant dėl tų pražangų. Prasant dėl tų pražangų šansą gavo Gebenas, kaip jisai pasirodė šiandien? Gerai, tą ir norėjom šiandien prieš tą tikrai, priešininkai turi tikrai tą didelį dydį baudos aikštelį ir žaidė ir dviem dideliais ir mum reikėjo tą išsibandyti irgi, tą žaidimą ir dviem dideliais ir kaip Martinas yra, taip kad, na, manau gerai, taip jisai maksimaliai dirbo aikštelį, maksimaliai tą laiką naudojo, pats prašė įsikeitimų, tas pastangas buvo maksimalios, tai čia geriausia. O faktas, kad kažkokių klaidelių buvo, bet šiaip gerai. Kiek ta situacija, kaip pagrindiniai aukštaūgiai kovoja su pražangom ir reikalingas dar vienas aukštas, kiek jinai įneša sumaišties galvoje, galvojant apie dvyliktuką? Manau, kad tos draugiškos visos likusios rungtynės jos ir atsakys į tą klausimą. Tai tam ir žaidžiam, ir su tokiais priešininkais, kurie tikrai labai daug žaidžia po krepšiu ir turi tą didelį dydį po krepšiu, tai manau tikrai tos ir sekančios, ir dar kitos rungtynės užduos atsakymą. Tai šiandien, kai parodė rungtynės, tai kad reikia to. Buvo registruoti Janavičius ir Bendžius, bet nežaidė, nebuvo progos išleisti, nebuvo poreikia galbūt. Labai sunku išrotuoti tų 13 žaidėjų, kai rungtynės tokios taip eina ir tos, nu, yra tos idėjos, kurias norim įgyvendinti, o po to jau
irgi trečio ketvirčio pabaigoje ir ketvirto pradžioje jau nesinorėjo irgi ir tų žaidėjų mesti jau į ugnį visiškai. Šį vakarą nežaidė Mačiulis su Seibučiu, du iš vyriausių žaidėjų, ar Kaune irgi bus kažkokie veteranai pataupyti, ar dar nėra? Žiūrėsim, paprasčiausiai vėl ir vienas, ir kitas kažkokios tai... Ir treniruotas įvyksta irgi mikrotraumas kažkokios, tai jie ten truputį turėjo tų skausmų, tai nenorim, kad jie įsisenėtų ir norim, kad jie būtų visi jau pasiruošę pirmadienį rungtynėm žaisti. Tikrai, manau, jie tikrai bus jau pasiruošę ir tikrai žaisti.